Nu ką, greitai praėjo savaitėlę laiko, parsivežėme perrinktą varikliuką. Tai visam šitam variklio rebuildui buvo išleisti nemažai pinigų. Tai senąjį stumoklį gavau atgal. Tai aišku, stumoklio viršus yra padegęs. Dabar su šito motociklu turiu dar 2 sezonus, dabar galima sakyti, iki kito rebuildo. Tai va, apžvelgėme visus variklio reikalus. Dabar galima jį dėti atgal į motociklą. Aš čia šiandien irgi parsivežiau daug visokių smagių detalių, kurias parodysiu jau netrukus. Kadangi keisiu visiškai naują grandinę, nupirkau ir naujus grandinės šliaužiklius. Šitie jau matosi, kad yra irgi pasidėvėję. Taip pat pasidėvėjęs ir šitas, ir apačioje esantis. Taip pat grįžome namo su visiškai nauju duslintuvu iš Levincės. Mes šį rudenį su Virgiu apsilankėme didžiausioje, ko gero, Europoje motociklizmo parodoje EICMA. Na, susipažinome su daug įvairių firmų, motociklų gamintojų, motociklų detalių gamintojų, aprangų. Ir taip pat ten susipažinome su Levince. Jiem labai patiko mūsų darbai ir jie atsiuntė mūsų motociklams naujus duslintuvus. Tai dabar dėsim visiškai naują Levince, einam jį išsipakuosim. Tai turime tokį labai gražų naują bakelį su karboniniu tipsu gale. Jisai taip pat turi DB killerį, kuris išsiema. Levince iš tikrųjų yra firma, kuri mums yra labai nostalgiška, nes daug kas vaikystėje važinėdavo būtent su jų duslintuvais. Aš manau, motoroleristai dar ir dabar laksto su Levincėm, tai jeigu turit tokį duslintuvą, būtinai pakomentuokit. Bus labai įdomu uždėti tą duslintuvą ir paklausyti, kaip variklis dirba su juo. Taipogi sulaukiau didelės dėžutės iš mūsų partnerių Motomaster. Tai dar gavome motociklam naujų grandinių iš Motomasterio. Grandinės reiks pakeisti ir EXE motociklui, ir monokrosiniui. Ir daug visokių gražių diskelių. Motomasteris taip pat mums įdėjo 5 pelytės kilimėlius. Tai jeigu norit tokio kilimėlio prie savo kompiuterio, pakomentuokit po video noriu ir 5 pirmiesiam atsiųsiu, galėsit džiaugtis. Labai esame dėkingi Motomasteriui už pagalbą. Man labai patinka jų detalės, taip pat jų diskų dizainas yra labai gražus. Ir aišku, visų svarbiausia, tos detalės labai gerai performina. Mums Stuntriding'e jau ne vieną kartą esu sakęs, kad labai yra svarbu geri stabdžiai, kad stabdžiai nekaistų ir jie veiktų visą laiką, kai mums jų reikia. Motomasteriai jau yra išbandyti mūsų įvairiomis sąlygomis ir viskas veikia puikiai. Ir dar viena labai svarbi detalė, aš jums kaip ir minėjau, noriu pakeisti galinę žvaigždę. Ir mano bičiulis, kolega Virgis ir jo įmonė B-Stunt galiau pradėjo gaminti krosiniam motociklam žvaigždės. Tai turime tokią gražuolę, išpjaustytą CNC staklėmis, labai gražiai nudažyta violetinė spalva. Žvaigždė taip pat yra aliuminė ir labai lengva. Labai džiaugiuosi iš tikrųjų Virgio šituo naujų gaminiu. Ir jeigu kas norite įsigyti tokią žvaigždutę, užvarykite bstunt.com. Žinoma, kad žvaigždžių turi visokių dydžių. Ir va, tai tokias detalės pasiekė mane šį kartą. Tai dabar einam dėti tą variklį į motociklą ir tęsim projektą. Labai laiku pastebėjau ir užsisakiau iš tikrųjų grandinės šliaužiklius. Pažiūrėkit, yra senas ir naujas. Kaip turi atrodyti naujas, kaip senas. Senas jau yra nusidėvėjęs, matosi visur grioveliai. Taip pat matosi jau netgi ir skylės. Labai svarbu pasikeisti šitos dalykus, nes grandinė paskui pradeda liesti šakę. Čia ją pragraužia kiaurai ir tada reikia virinti. Galinis irgi matosi, kaip yra pasidėvėjęs. Ir tas, kur stovi apačioj, irgi yra gerokai pasidėvėjęs. Fuf, na taip pats laikas buvo keisti, tai iš karto dedu naujas. Variklis eina atgal, bent jau bando eiti. A few inches later. Nu ką, panašu, kad mano krapštimas eina į pabaigą. Sujungiau viską gražiai čia, kaip viskas buvo sudėta gamykliškai. Sujungiau visas fiškės, įpyliau tepalo, įpyliau aušinimo skysčio, uždėjau duslintuvą. Galima bandyti užsikurti. Užsivedė. Šiaip tai variklis dirba dabar kaip laikrodis.
Varikliukas dabar taip gražiai skamba. Jaučiu daug ką pakeitė tos sankabos lėkštutės plasmasės. Tai seniau girdėdavosi, kad biški tarška. Tai super, kadangi variklis dabar užsivedė, galima rankiotis aplinkinės detalės. Reikia išsimti galinį ratą, pasikeisti padangėlę, žvaigždės, diskus. Dar daug yra reikalų. Na ką, galime dabar užsiimti naujų duslintuvo. Reikia pasižiūrėti, kokius jisai laikiklius turi. Tai čia visokių dalykų įdomiai pripakuota. Turim liovincės lipdukų. Čia po apačia, dar yra vienas skyrius, visą manualą kaip sudėti, mums kaip sudėti duslintuvą gan aišku ir turim laikiklių, va šitų reikalų man reikia. O geras įdėtas yra ir kamštis. Labai kokybiškai kažkaip liovincė viską padaręs, vieni pakavimas visas labai smagus. Įdomu, koks bus garsas su šito duslintuvu. Taip, tai turim spiruoklę, įvorių varžtų, galim bandyti dėti jį ant motociklo. Pridėjo šitą reikalą spiruoklėm užtempti, būtų labai pravertę, kai dėjau čia duslintuvą, bet pamačiau tik dabar. Duslintuvėlis yra instaliuotas. Blemba gražiai atrodo. Šiek tiek jisai yra mažesnis negu mano prieš tai buvęs. Fainai turėtų gražiai skambėti. Reikės aišku ir DB killerį išsiimti, kad garsiuką būtų. Super. Geras modas. Norėtųsi jį kažkaip apsaugoti ateičiai, nes kai supermoto krenta ant šono, neretai tas duslintuvas irgi paliečia žemę ir taip negražiai nusibraižo. Tai reikės pagalvoti apie kokią apsaugėlę. Na, o dabar einam prie galinės dalies. Reikia nusimti ratą. Padangos montavimui irgi nusipirkau įdomų reikalą, tai dabar pasižiūrėsim, ar jisai veikia. Na, ratas jau yra išimtas ir dabar reikia išsipakuoti tą dėžutę. Pasižiūrėsim, ko čia gero yra. Kažkaip pataikiau gerai ant 24 MX nuolaidų ir jau senai galvojau, kad man reikia daikto, su kuriuo galėčiau persimontuoti padangas pats. Sprendžiau, kad reikia nusipirkti ir pasibandyti. Taip, tai turim visokių metalinių čia įdomių rėmų. Yra iš visų šitų dabar vamzdžių turi pasidaryti daiktas, su kuriuo galima permontuoti padangą. Turime kažkokį tokį daiktą, ratas įsideda į jį. Čia, kai padangą išleisiu, turėtų leisti ją numontuoti. Šiaip tai įdomi, kol aš jį surinkau, praėjo kokie 15 minučių. Sudėtinga suprasti, kur kas čia kaip turi dėtis, bet yra YouTube video, bet be šito daikto surinkimo, o tiesiog naudojimas. Nu tai pabandykim dabar pakeisti tą padangą. Step 1 padarytas, padanga atlipa. Žinoma, jums prie viso šito reikalo reikia ir montiruočių. Dedasi įdomus dalykas, jau užsideda šitas daiktas ir kažkaip čia jis turėtų padėti numontuoti padangą. Oi, tu savo, tai sušilau, kol čia nuėmiau tą padangą. Šitą padangą, tarp kitko, labai sunkiai užsidėjo. Tada jinai man nelabai patiko raidinti, nes buvo labai kibi ir dabar dar ir sunkiai nusiėmė. Ir dabar turiu paruošęs visai naują. Tai yra Metzeler Rotex Z6. Aš raidinau su tokia padanga naudota ir man jinai labai patiko. Kažkaip labai gerai supermoto driftino su ją. Tai todėl užsisakiau tokią naują ir dabar bandysiu ją užmaut. Reikia eit pasidaryti kokio nors muilo su vandeniu, kad čia viskas gerai įeitų. Ir bandysim pripūst. Eina savo, pavyko tą naują padangą uždėti. Šiaip labai sėkmingai jinai užsidėjo, nes paskutinį kartą, kai montavau padangą, gavau kažkokią šiek tiek per siaurą, tai labai sunkiai tie kraštai užlipo ir ją reikėjo ten sprogdinti. Dabar šitą padangą buvo gan lipni, tai jinai gerai prisipūtė. A dabar apie tą standuką. Tai aš nemanau, kad jisai toks daiktas vertas ten 8 ar kažkiek eurų. Labai sunku už jo laikytis, nebent aš dar nelabai suprantu, kaip jisai čia veikia. Kol kas favoritai tai yra šitie du dalykai, kurie užsideda ant ratlankio, kad montiruotę naudodamas nesugadintum ir nesubraižytum ratlankio. Turint tokius 3 daiktus, tu gali tą padangą persimontuoti. Nu, bet tas stendas toks įdomus reikalas. Išbandyti išbandžiau, gal ateityje labiau dar padės. Geriau turėti, ko gero, negu neturėti. Gerai, tai dabar galime instaliuoti tą virgelį
kelio žvaigždę naują ir naują galinį diskelį. O pasižiūrėkit, kaip galinis diskas nusidėvi stunt riding'e per vieną sezoną. Ne kartą sakiau, bet šitas sportas tikrai brutalus stabdžiam. Ir Motomasteris man įdėjo šį kartą Dakarinį diską, kuris yra šiek tiek storesnis. Aš ir taip naudoju 2,40 mm galinius diskus. Standartinis būna 2,20. Šitas yra 2,40 ir netgi storesnis. Su šitais diskais važiuoja visos gamyklinės KTM, Husqvarnos, Gazgaso komandos. Faina naudoti tos pačius stabdžių diskus, kaip naudoja Dakaro komandos ir profesionalios motokroso komandos. Senas sudegęs diskelis ir dabar bus naujas. Naujas diskelis yra instaliuotas. Atrodo viskas labai gražiai. Susukau vėl su klijais ir dabar dedam šitą gražuolę. Na ką, 12 nakties ir buvo šiandien ilga dienelė tvarkymosi prie motociklo. Tai kaip matėt, variklis buvo instaliuotas ir užvestas, galinis ratas padanga pakeista, uždėta B-Stunt žvaigždelė. Naujas galinis diskas irgi dėtas, taip pat kojiniui suportui pakeičiau kaladėlės, rankinio suporto kaladėlės dar geros. Taip pat buvo uždėtas naujas Levince duslintuvas. Rytoj reikia užsidėti naują grandinę. Tai po stūmoklio keitimo reikia padaryti 1 motovalandos apkatkėlę, kad motociklas gerai sušiltų, kad stūmoklis prisitrintų vėl prie cilindros ir tada po tos 1 motovalandos vėl keisim tepalą ir tada jau galėsim drožti. Tai aš einu ilsėtis jau ir susitinkam rytoj. 6.5 hours later. Pailsėjom, išsimiegojom ir grįžtam į garažą prie darbų. Motas jau yra beveik paruoštas ir kadangi šiandien yra gera dienelė, galima įvaryti į lauką ir duoti jam prasidirbti. Bet motas kol kas yra be grandinės. Tai žiauriai smagu iš tikrųjų, kad Motomasteris pasileido ir savo grandinių liniją. Jie čia turi visokių ir motokrosui, ir endurinimui. Čia prie tų grandinių prirašyta visokių įdomių specifikacijų. Tai low friction, durable, reduced weight. Tai turėtų geras profesionalus daiktas būt. Kadangi maniškė jau tikrai išsitampius ir į pabaigą, tai dedam naują. Wow, gerai atrodo. Auksinė grandinė su juodais viduriais. Taip pat turime sujungimą. Grandinėlė yra instaliuota, viskas čia gražiai susidėjo. Labai matėsi, kad senoji buvo išsitampius, pasitempėjus susukau į priekį, uždėjau naują grandinę ir jinai dabar jau stovi taip, kaip reikia. Tai realiai dar šiek tiek pasireguliuoju grandinės įtempimą, einam į lauką daryti apkatkės. Motociklas dabar sėkmingai burbuliuoja ir aš noriu, kad jis taip burbuliuodamas pasiektų 1 motovalandą, tada galėsim pasikeisti tepalą. Šiaip viskas atrodo, kad gražiai dirba, niekur jokie skysčiai nebėga, jokių tepalų žymių niekur neatsiranda. Tai dabar ir tokie reikalai. Manau, šiam kartui su šito motociklu baigiam. Reikia keliauti prie krosinio pradėti krapštytis ir tada jau šitam motociklui lauksim naujų plasmasių, naujų grafikų. Reikės taip pat stabdžių skysčius pasikeisti, na, yra dar darbelio. Tai ačiū, kad žiūrėjote šitą video. Susitiksim kitam.